visiems krepšinio aistruoliams. Jūs sveikina Klaipėda, jūs sveikina dar vieną dvikovą, kuri yra su komandomis iš didžiojo ketverto. Nors, aišku, tokias progas, kada kamuolys yra perimtas, galima pamėginti išnaudoti. Neteisingą sprendimą priėmė Palacios ir Edgaras Ulanovas. Priima teisingą sprendimą. Taip. Visi beveik Klaipėdos Neptūno komandos metimai yra sudėtingi. Dabar Palacios įveikia Antano Kavaliausko gynybą. Kuruoti su turtingiausiais Europos klubais savo piniginės noriu. Bet žaisti su turtingiausiais klubais Žalgiriui reikės. Tikrųjų verta futbolo vartininko. Taip, bet Kavaliauskas ir Želionis laisvas. Geras metimas ir štai tie 2-3 taškai man labai primena Klaipėdos Neptūną, kuris gali žaisti. Ir beveik 4 sekundės lieka. Arnas Butkevičius iš 3 taškų zonos. Geras metimas. Arnas Butkevičius pataiko paskutinę. Pirmo kelnio sekundę ir štai tokia fantastiška nuotaika Klaipėdos Neptūno arenoje. Baigėsi pirmasis kelnys. 22 Klaipėdos Neptūnas. Ir tai įskaičiuojant. Ir Butkevičius šou. Štai labai pasiteisino Neptūno sprendimą žaisti mobiliu greitų penketų. Ir tritaškis. Visų tempų keitimų karuselė. Įskaito rungtynių arbitras 2 taškus. Angoso sąskaitoje. Slystelėjo Bostas. Ir iš labai sudėtingos situacijos daugybėje sričių. Želionis iš 3 taškų zonos, taiklus Edgaro Želionio metimas. Dabar greitis buvo jo priešas. Gal ir kamuolys šiek tiek išslydo iš rankų. Palacios! Ne pati geriausia Paulius turbūt fizinė būklė iš tiesomis kojomis. Bet Paulius Jekūnas kaip atsirevanšuoja čia. Nėra sprendimo, bus turbūt improvizacija. Tai plačiai visi. Moka. Ir 3 taškai. Spėjo, jog Žalgiris ketvirtą kelį. Valinsko. Koks blokas. Įspūdingas Galdiko blokas. Prieš Butkevičių. Įveikia vienu judesiu. Arne Butkevičių, Edgaras Ulanovas. Tiesa, metimas netaiklus. Ir jam prireikia Tiupano pagalbos. Paliekamas vienas prieš vieną. Sukūrė labai gerą progą Arnui Butkevičiui. Arnas Butkevičius šitą progą pasinaudoja. Ir Palacios. Jankūną pės. Ulanovas iš 3 taškų zonos turi kažkas tai daryti Kauno Žalgirio komandoje. Komandos draugų, kvailas sprendimas. Ir iš tikrųjų jie buvo dviesi Amsterdas metai iš sudėtingos situacijos. Ir dabar Kauno Žalgiris. Turi Klaipėdos Neptūnas iškovojo trečiąją pergalę. Kartu su Panevėžio Lietkabeliu jie tampa Lietuvos krepšinio lygos lyderis.